Šiaip tik iš popieriaus turėtų būti nesunku išlankstyti, nes labai. Šita mašina buvo sudizaininta tikrai su kirviu. Ei, jeigu žiūrit, nuleiskit kainą 10 tūkstančių, aš nusipirksiu rytoj. Sveiki visi Auto Pliuso fanai, su jumis grįžta pirma laida Vieni Pliusai. Sveikinamės su Karoliu Birgilu. Sveiki. Ir šiandien kaip ir praeitą kartą pakalbėsime apie Autopliuse parduodamus automobilius. Matėm, kad visai jums patiko šis formatas, pasistengsime jį palikti turbūt savaitinį, kas savaitę paleisti po tokią laidą. Tai iš tikrųjų per tą savaitę prikrito visai įdomių skelbimų. Čia gal tą laidą net kiekvieną dieną reikėtų daryti, nes skelbimų tai oho. Manau, kad tikrai kiekvieną dieną galėtumėm kontento pririnkti. Ką tu, Karoli, įdomaus radai paskutiniu metu? Aš, kadangi atėjo vasara, pabandžiau įgyvendinti bent jau virtualiai savo seną svajonę ir nusipirkti Autopliuse kemperį. Tai labai seniai norėjau transporterio, T2 su bokserio varikliu, ar T3 yra? T2 gal su bokserio varikliu. Nu, žodžiu. Taip. Tas toks, senasis. Aš jį esu paruošęs, bet tada galvoju, bet tas naujasis, tai jisai turėtų žymiai geriau važiuoti ten 1.9, tada jį daug patogiau, nu, apskritai. Pumpadūzas. Jo, apskritai mašina yra naujesnė, tai turėtų būti geriau. Ir tada pasijungiau, va tokį patį pirmą, 9700 dieselis, nemažai pravažiavęs 3 PM. Aš manau, kaip kemperiui, tai čia gal toks vos neapšilimas. Na jo, ir tada pradėjau junginėti, čia viskas fainai, va dviračių laikikliai, viskas, bet tada pasižiūrėjau, biškį salonas papilinu, nėra toks, nu toksai folkso karavelės, tokie kažkai audeklai norėtų suspalvų, nu atostogomis dėl to. Taip. Tai toks. Nu, bet kas gerai, kad miegamasis su dviem langais, tai čia prieš jūrą pasitatai ir ryte atsikeli nuo tokio vaizdo. Tūlikas yra, dušas yra. Okay. Bet nu, vat, kažkokio šarmo jam pritrūko ir tada skelbimuose buvo tas va, mano kažkada svajonių. Jau iš karto daug brangesnis. Bet šitas daug geresnis yra, nes yra su 1.9 tada ir 5 pavarom, nes senesni turėjo tik tai 4, tai ten būdavo. Su kemperiais yra toks dalykas, ta prasme, aš žinau, kad kai kurie žmonės vien dėl to, labai norėtų kemperio, bet neperka vien dėl to, kad jie su jais neįmanoma nieko aplenkti, jie visiškai nevalina, jeigu ypač senesni, ir jie nelabai kur telpa. Tai aš manau, toks su kokiu biški modernesniu varikliu retrofitintų būtų fantastika iš viso. Juos deda Subaru STI variklis. Esu matęs, kas įsidėjo ir dujas susideda viską ir tada gerai patikimas jisai būna, nes tas dizeliukas ten prie jo reikia tūpčiat, kad jisai važiuotų. Bet tai su STI arba su varikso varikliu, tai čia jau ir nuo sankryžos galėtum padėti kokį vieną kitą. Tikrai piktesnį. Taip, jo. Tai va šitas toksai su stogeliu, man toks jau salonas, pasižiūrėk. Raudoni kilimėliai, raudonos sėdynės, tai aš įsivaizduoju, važiuoji tokiu lietai, biškiliai jundra ir tokiem sėdi, gražios muzikos klausai, nu turėtų būti labai jauku. Virtuvėlė, va kaip Vestfalijos labai panaši, bet čia Reimo, biški kitokia. Okay. Nu va, nu, žymiai jaukesnis, tik tai manau su juo važiuoti nelabai gal jauku. O čia siurblys buvo ar kas? Čia net neįsivaizduoju, čia turbūt akumuliatoriaus kažkas, ten įrengimai, žodžiu. Dar nesu įsigilinęs, bet va, variklis koks gražus. Taip. Šiaip, čia reduktoriai visi. Taip, aš tau pasakysiu vieną dalyką apie variklius. Mhm. Man visų senų automobilių motoro skyriai, nu kaip pakeli kapotą, kai tu pamatai, man žinai, ką primena? Man primena kažkokį santechninį mazgą. Vakumiukai, šlangutės visokios, ten žarnos visokiausios. A dabar atidarai ir primena kompą seną. Jo. Dar va ratlinkis toks prideda. Jo, čia aš manau, kad šitai mašinai yra būtinas atributas. Taip. Bet būtent šitie ratlinkiai. Ir tada radau aukso vidurį. Naujos technologijos ir senų technologijų interjeras, galima taip pavadinti. Okay. Vestfalija. O čia jau su kažkokiu, man atrodo, su juostiniu gal net fotiku fotkinta, labai graži spalva. Arba tiesiog viskas su geru objektyvu. Mhm. Jo, bet gražiai va padarytas. Nu, tai tokios ir turėtų, manau, kemperių nuotraukos būti, kad nu, apskritai nuotraukos parduoda, ta prasme, tu, kai atsiverti skelbimą, tai pirmas dalykas, tau arba nuotraukos limpa ir krenta į akį, taip. Arba tu nori kuo greičiau išjungti tą skelbimą. Tai va, ir čia ir išorės spalva sutampa su salono spalva. Nu, man šitas tikrai gražus. Ir, nu,
tas ir net kišenėlės va tokios padarytos, perdėmintos. Čia nežinau, gal kažkas savo rankų pridėjo, gal Volkswagenas gamyklai, bet va taip žiūri ir norisi keliauti. Bet kainuoja 13,5 tūkstančio. Bet kaip atsidaro, tai... ten užtenka vietos viršų įdomu, vat, kai atsidaro. Tai matai, čia tik tai turbūt pamėgoti, tik tai reikia, nu, nes ten antram aukšte. Ai, ir ant stogo dar yra saulės baterija. Geras. Nu, gal užtektų, jeigu visą dieną pastovėtų man saulės, gal įkrautų vieną telefoną pilnai, kaip manai. Tai ten jam, manau, visokiem, net nežinau kam, gal kad lemputės pasišviestų vakare. Tikriausiai. 2,5, dizeliukas. Nu, su tokio, jau, su tokio būtų visai įdomu, į kokią Norvegiją, į šiaurę, žinai, pasižiūrėti pašvaiščių ir panašiai. Jo, tokia, vis, tokia tikrai užskaitau. Kažkada, tarp kitko, jį mačiau tarp skelbimų ir pagalvojau netgi, o, visai geras. Tik tai brangus. Ei, jeigu žiūrit, nuleiskit kainą 10 tūkstančių, aš nusipirksiu rytoj. Tipinis pareiškimas, žinai, kai pardavinėjai mašiną už 5 tūkstančius, jau kitą dieną tau rašo SMS, kad šiandien už 2 paimtų. Ja, ja, ja. Žmonės optimistai. Ką aš įdomesnio radau iš tokių skelbimų, tai iš tikrųjų gal šitoj vietoj reikėtų mums pasakyti, kad atsirado žmonių, kurie norėjo, kad pakalbėtumėm apie jų parduodamus automobilius. Tai aš manau, kad čia yra pats tas laikas, kada mes juos galime ir įterpti. Ten labai neblogų buvo. Jo, ten buvo labai neblogų. Ir vienas iš jų, tai yra štai šitas Renault 5. Kokia tavo nuomonė yra apie šį automobilį, Karoli? Aš, kai buvau paauglys, man buvo 15 metų, svajau teisės turėti nuo 16, turėjau ilgus plaukus, klausiau Jameso Blunto ir norėjau šitos mašinos. Renault 5, nu, aš net turėjau iš popieriaus išsilankstęs ją. Bet čia yra, šiaip tik iš popieriaus turėtų būti nesunku išlankstyti, nes šita mašina buvo sudizaininta tikrai su kirviu. Aha. Nu, tai paėmė iš medžio tošės gabalo ir išdaužė formą. Nebejoju. Bet čia yra R5 turbo. Čia yra tas retasis variantas, kokių turbūt Lietuvoje yra gal kokie, nežinau, gal užtektų vienos rankos pirštų. Gerai, o tai tą turbo reikia pačiam įsidėti, ar ten prideda tą atsarginę? Va dabar atsidarykim tas nuotraukas ir pasižiūrėkim, ką mes čia turim. Tai mes turim toks, nu... Meilės reikia. Meilės reikia. Mašina nelabai mačius. Va, tavo pamėgtos grotelės iš senuko. Toliau einam. Renault Sport... Lipdukas. Bet renaultsport.lt. Toks čia, žinai, čia... Čia Renault Sport LT prezidento. Truputį abejočiau. Einam toliau. Turim R5 turbo ženkliuką, kas jau turbūt prideda šitai mašinai 10 bent jau eurų vertės tokios, nu, išliekamosios. Ja, ja. Bet žiūrint į komplektaciją, tai taip, kaip sakant... Projektas panašus į kokį Lego Technics. Žinai, kur ten susiperki, reikia susidėti Porsche arba Bugatti. Jo, bet toks Lego Technics, kur atsidarai ir iškart lapukas, kad trūksta 5 detalių ir jau 3 šeimininkai buvo prieš tai. Žinai, kas blogiausia, instrukcijos tikriausiai nėra. Ir reikėtų ilgai ir nuobodžiai googlinti. Ir va, lygiai ta pati situacija. Žiūrėk, variklio skyrius. Ta prasme, čia yra santechninis mazgas. Jo. Aš net... Reikėtų tai pasėdėti, truputį pasižiūrėti ir paieškoti, kur yra variklis. Čia dar kažkiais skudurais, matai, kažkas užkimšta. Nu jo, jo. Va, šiaip, o tai, prideda ir turbino. Jinai atrodo nauja ir aš nežinau, ar čia yra atsarginė dalis, ar jau yra turbina, ar čia kaip su AC Cobra, nusiperki kit karą tokį ir susirenki viską. Aš manau, kad čia gali būti, kad tiesiog yra upgradinta turba, bet... Tiesiog viską reikia paimti ir susirinkti. Nepriejo rankos, kaip sako. Jo, nekilo rankos. Tai va, tai čia yra pirmas toks skelbimas. Antras skelbimas yra ne ką mažiau įdomus, yra Ford Sierra. Ir čia ne šiaip savo, ta prasme, Ford Sierra coupe jau yra savotiška retenybė Lietuvos keliuose. Jau, jeigu mes kalbėsime apie pirmos kartos Ford Sierra coupe, tai tokių iš vis yra mažai. Antros kartos dar kartais kažkur galima pamatyti. Bet... Kas man patinka, jos yra pikta išvaizda iškart, iškart suflėroje, kad kažkas su mašina yra truputį pakrapštyta, padaryta įdomaus. Nes aš tai pradėjau žiūrėti šitą skelbimą ir tada nuėjau į apačią, galvojau, o kokia faina mašina būtų antra mašina, va, vaikus darželį vežiot ir tada pasižiūrėjau aprašymą, kas ten yra sudėta. Bet vaikams patiktų.
Bet kur jos sadim? Nu, čia jau yra kitas klausimas. Tai mes einam per nuotraukas. Šiaip tikrai gražus ratlankiai visai tinka. Čia, man atrodo, yra kosiai arba body club tokie visai tinkantis. Ir sakyčiau, netgi, nors ir epocha skiriasi, visai gerai atrodo. Jo. Bet matau, po kapotu yra V6 ir komentaruose buvo parašyta, kad čia yra Cosworth V6 variklis. Tai yra įdėtas iš Scorpio, Ford Scorpio ir turi mechaninę pavarų dėžę. Va. Nu, tu teisus, vaikams vežiot čia nelabai kas. Irgi matome, kad yra hidraulinis rankinis, sportinis vairas, lopšys. Šiaip tai, į kokį tai mėgėjišką drifto evenčiuką su tokio mašino nuvažiuot būtų uoga. Aš manau, kad tam ir buvo padaryta gal. Tai tikrai nebejoju, tikrai nebejoju. Ir dar komentaruose, kas čia parašyta komentaruose, na, ir koiloveriai sudėti, ir rasporkės vadinamas priekyje ir gale, virintas reduktorius, nu... Nu, visas starting... Techas, beveik 2 metai. Ai, nes su tokiu ten techo gal nelabai... Nu, jau sunku, kad tikriausiai būtų, aš žinau, kaip žmonės padaro, jie svapina motorą, prieš įsvapindami praeina ir tada, žinai... Tada jau svapai prasideda. Ir kitas skelbimas buvo žmogus, norėjo paklausti, kokia yra mūsų nuomonė apie Audi S5. Karoli? Viskas yra gerai, išskyrus juodus ratus. Jie man ant juodos mašinas tai paima ir paskęsta kažkur. Teisingai, teisingai sakai. Ta prasme, jeigu yra pakankamai daug apšvietimo, gal ir įmanoma juos pamatyti, bet šiaip, nu, juodi ratai truputį pranyksta. Šiaip, kalbant apie būtent šitą kėbulą, tai ar tai būtų A5, ar S5, ar RS5, aš manau, kad, ta prasme, dizaineriai tikrai padarė gerą darbą. Labai ir pats Volkswagen grupės dizaino vadas Walteris De Silva yra pasakęs, kad šitas kėbulas yra geriausias jo kūdikis. Ta prasme, iš visų jo darbų, o jis tikrai daug įdomių mašinų yra padaręs, jisai labiausiai didžiuojasi būtent šituo darbu. Tai man tai irgi iš tikrųjų visai patinka ir čia dar negana to yra V8. Ta prasme, mašina su garso takeliu iškart, šviesos sėdynės. Man tik tai, kas nepatinka galiniai numeriai, ten, kur į tas raides pasižiūri, norisi mikserį į akis susikišti. Ai, čia yra naujo formato galiniai numeriai ir, na, aš irgi nesu fanas būtent šito formato. Man labiau patiko, kada buvo senas, tokios kuklios raidytės, bet spėjau, kad policijai jas žiūrėt buvo reikalų, tai truputį padidino. Nu jo. Ir ką mes čia dar turim, galima pasirinkti visokius važiavimo režimus. Nu, tai va. Tiek yra su... Ir su žieminėm vis dar padangom matau. Tikriausiai. Soto Zero. Arba demisezoninės tos vadinamos. Prieli gal neturės demisezoninių. Nu, vat nežinau, reiktų pasigilinti. Bet 200 kW visai smagiai turėtų važiuoti. Nu, taip, taip. Turiu tau klausimą, Karoli. Ir žiūrėk, kainuoja pigiau negu kemperis. Taip, taip. Realiai šitos mašinos savininkas galėtų pabandyti pasikeisti. Pasikeisti, ja. Gal žmogui iš tikrųjų reikia kemperio. Išsikeisti 30 metų senesnę mašiną, bet universalesnę gal biškį. Nu jo, nu spėju, kasdienai kemperis nebūtų toks labai geras dalykas, bet turiu tau kitokį klausimą. Ne apie zombių apokalipsę šį kartą. O? Tavo biudžetas yra 3500 eurų. Mes turime 3 variantus. Čia yra pirmas variantas. Penktos serijos 525 E34 BMW. Kitas variantas yra 525, ta prasme, panašų variklį turintis E39, tai yra vieną kartą jaunesnis automobilis. Ir dar kitas variantas yra Batmanas. Batmanas. Ir visos tos mašinos eina už 3500 eurų biudžetą, kaip sakant. Visos turi sąlyginai panašų variklį. Kuris yra tavo pasirinkimas? Gal slivutė. Slivutė. Jo, kažkaip... Viduriukas, manau, būtų toks... Reikėtų saloną pažiūrėti. Aš labai mėgstu mašinas rinktis pagal saloną. Va, salonas. Nu, toks... Man patinka šviesus, bet nepatinka, kai jisai būna derinamas su juodu. Va, kaip ir toj ant Audi S šitos 5 buvo. Taip, taip, taip. Ir čia dar yra su basavyku, pažiūrėk, kokio didžio yra. A, o tai kur man vežimėlis įdėti reikės? Nu, va, čia jau kitas klausimas. Bet šiaip, aš kiek žinau, E39, kai atsirado,
Tai BMW labai didžiavosi šito automobiliu. Jis buvo savo metu labai, turėjo labai gerą inžineriją, turėjo jau ir dvigubus visokius langus, kas dabartiniuose naujuose automobiliuose, ne visuose yra. Taip. Ir tokiuose pasato dydžio tu turi optional mokėti, kad gautum dvigubus langus. Tai Slyva jau liktais turėjo šitos dalykus. Ir garso izoliacija buvo gera, valdymas buvo geras, variklių gama buvo gera. Ta prasme, šiaip tai Slyva yra tikrai vykęs automobilis, gal truputį, sakyčiau... Įvaizdžio krizę dabar išgyvena. Va, tavo labai... Kartu su Batmanu, E-Trim 4 jau išgyvena. E-Trim 4 jau išgyvena. Dabar kalbant apie E-Trim 4, aš turbūt rinkčiausi E-Trim 4, nes esu visiškas analoginės technikos fanas. Mes turime tą patį Autopliuso senąjį žurnalą. Ir šitam žurnale radom E-Trim 4 skelbimų. Čia yra 2006 metai. Ir jeigu mes pasižiūrėsime toks pat su 525 varikliu, su plyta 2,5, taip, kainavo 4900 litų. Tai realiai nusipirkęs tokį automobilį tada, dabar jį pardavęs šoktum normaliai į pliusą. Vieni pliusai, Karol. Vieni pliusai, tai ir... Dar gal galėjai nusiderėti iki kokių 3500 litų ir šiandien parduotum už eurus, viens per vieną. Aš manau, kad tais maždaug metais šitas kėbulas, tai yra E-Trim 4, praktiškai buvo pasiekę savo kainos dugną. Ir pavyzdžiui, jeigu dabar pažiūrėsim į tą pačią Slyvą, na, kur buvo kitas variantas, tai va, matom, 96 metų Slyva su 2,8 kainavo beveik 26 tūkstančius litų. Atotrukis, koks beveik 5 kartus pigesnė mašina, taip, šiandien abi patiek pat kainuoja. Bet buvo ir Batmano. Ir Batmanas tais laikais kainavo 110 tūkstančių litų. Wow. Ta prasme, ar tu įsivaizduoji, kokios buvo kainos? Tu pažiūrėk, 107 tūkstančiai. Čia yra 3 litrų dizelis. Tai čipuotas Batmanas, ta prasme, kiek tais laikais pinigų kainavo ir kaip stipriai tą mašiną nuvertėjo dabar. Tirsi makas 130 tūkstančių litų. Taip, buvo tokios kainos. Ta prasme, va tas senasis 7 serijos BMW pažiūrėjo kainavo, matai. Irgi buvo arti kainos dugno, nes dabar už tokią, už 1500 eurų neberasi tokių mašinų. Tai iš tikrųjų... kai kurių automobilių vertės stipriai pasidavė laikui ir, nu, yra kaip yra dabar. Bet prieš priimdami svarbius finansinius sprendimus, pasitarkit patys su mumis, neskubėkit pirkti. Ir su savo antrom pusėm irgi pasitarkit. Jo, va, tas atrodo labiausiai. Čia, ne tik piniginė, bet ir santykius dar saugus. Dar svarbiau yra. Dabar tu suradai įdomių kemperių, aš suradau kai ką kito įdomaus. Senė, tai yra Lamborghini už 6500 eurų. Taip, kur galima gauti SMS kreditą? Ai, bam, mes turim Lambo traktorių. Nebedaužyk, tai mano svajonių, net mikrofonas iškrito. Tai iš tikrųjų yra Lamborghini traktorių. Taip. Galima kartais surasti ir Porsche traktorių, bet Porsche traktoriai yra gerokai retesni. Man atrodo, jų vertė yra didesnė. Lambo apskritai kaip prekinio ženklo istorija, man atrodo, ir prasidėjo būtent nuo traktorių. Tik vėliau ten tas ponas Ferruccio Lamborghini nutarė pagaminti automobilius, bet, ką žinau, visai baika. Jeigu man reikėtų traktoriaus, gal visai ir pagalvočiau. Nesu ekspertas, po kiek šiaip traktoriai kainuoja, gal visi patiek kainuoja, tai o, kokie gražus dailai. Taip, kokios gaugės. Ir ore, ta prasme, nu, man tie visi itališki žodžiai tokiose gaugėse yra kažkoks fainas akcentas labai. Tai va, tai iš tikrųjų tokių ir daugiau yra. Jeigu mes paspausim ant Lamborghini, mes bet pamatysim... Bet jisai čia toks nemuziejinis, atrodo, kad su jo žmonės dirba. Jo, ir, ir jų yra ir naujesnių, va, jeigu matai, ir 18 tūkstančių, ir 23 tūkstančiai. Tai va, įvairiausių. Toliau, dar iš tokių įdomesnių automobilių, labai keistas projektas buvo BMW 330 su, wait for it, Mercedeso 3,2 V6 su mechaniniu kompresoriumi. Ta prasme, kaip turėjo išsidėlioti žvaigždės ir planetos galaktikoje, kad žmogui kiltų idėja įsvapinti tokį motorą į tokį kėbulą. Gal turėjo 320 dizelį, tas užlinko, šalia vartėsi AMG ir įsidėjo. Buvo suvartytas koks kotletas, nu jo, variantas. Tai va, tai visai įdomus iš tikrųjų projektas, neįsivaizduoju, kaip tokia mašina galėtų važiuoti. Toliau dar iš tokios įdomesnės technikos, šiandien gal kažkokia yra BMW diena, aš nežinau, bet
kol kas nežiūrėk konkrečiai į tai, kas slypi po variklio gaubtu, bet čia yra ženkliukai ir numeriai 118D ir 118. Yes. Pasivytum, atrodytų, a, kažkokia skarbonkė, žinai, dizelis. Mm-hmm. Bet čia yra, čia yra sliperis. Čia yra 3 litro, 300 šiam arklių. Ir, ta prasme, tai yra savotiškas baudėjas eisme. Mhm. Raudonos sėdynės. Įdomu, kaip jisai Amerikoje nusibaudė, kad į Lietuvą atkeliavo. Nu, čia irgi klausimas. Bet nemanau, kad tai buvo dizelis. Manau, kad tai iš anksto jau buvo, ta prasme, normalus. Gal buvo kaltas į galą ir uždėjo naują dangtį nuo 118D. Arba kitas variantas, arba žmogus nusipirko 135, bet norėjo tokio būtent sliperio ir nusipirko tos ženkliukus ir užsidėjo. Tai gali būti ir toks scenarijus. Ir kitas dalykas, paskutinis, kokį mes galim paakcentuoti, yra Ford Mustangas 3,8 litro. Paaiškime, kaip Fordas sugeba išspausti tiek mažai arklių iš tokių didelių variklių. Čia yra 100 spam arklių iš 3,8. Bet užtat gal patikimas? Nu, gal ir patikimas, gal bet ir visą laiką ant torko turėtum važiuoti. Mhm. Bet aš šitus Mustangus niekada net nežiūriu. Pats baisiausias Mustangas, kokį yra padarę. Nu, toks, man atrodo, netrado savo vietos pasaulyje. Ten jie bandė kažkokį new wave'ą padaryti ir, nu, galas kaip galas. Ne visai šia, bet paskui sugrįžo jau prie tų senų dizainų. Tai va, tai šiandienai būtų tiek tokių įdomybių mūsų vienuose pliusuose. Jo, visa pokštė. Siūlome siūsti savo skelbimus mums, galite tai daryti per Autopliuso Facebooką, galite tai daryti tiesiog komentaruose po šiuo video, taip pat, na, palaikinkit, pasubskraibinkit Autopliuso, jeigu jo dar nesekat, o mes pasistengsime vienus pliusus padaryti, kad tai būtų, na, savaitinis produktas ir kiekvieną penktadienį jūs galėtumėte pasitikti su rytiniu kavos puodeliu ir būtent vienais pliusais. Tai saugokit piniginės ir naršykit atsargiai. Su jumis buvo Karolis ir Matas ir laida Vieni pliusai.